Labas vakaras, jūs esate pirmutiniai pora, išgirdusi mūsų skelbimą, kad čia Alytaus Bočiuose nusimato šokių vakaras pirmutinis. Mėgstate šokti abudu? Taip, mėgstu. Šiek tiek. Kuris labiau? Mažu kartinai. Kokius šokius mėgstate šokti? Oi, kokius groja. Liaudiška muzika, viskas tinka, ne? Jo, mūsų metam tik liaudiška muzika. Tai smagu ir linkime, kad jums šį vakarą smagiai kojos kelnotųsi. Labas vakaras, nes tenka labai matyti tankiai įvairiuose renginiuose, kaip sugalvojau, tai čia į Alytaus Bočius. Tai mes visada čia lankomės. Pastovi. Kaip manot, kokie čia bus šokiai? Geri. Tai visų pirma, tai pirmi. Tai labai šiandien gerai ir tikiuosi ne paskutinį. Tikėkime, kad bus ir daugiau, viskas priklausys nuo šokėjų ir nuo muzikantų, aišku. Tai žinoma. Labai tai tada linkiu gero pasišokimo. Ačiū labai. Labas vakaras visiems. Čia nemažai susirinkot, kai pirmą kartą mes. Užmirškite visus vaistus, visas ligas, visus daktarus. Šokit, dainuokit, būkit linksmi. Pradės mūsų gerbiama pirmininkė. Kadangi atidarymas vyksta, taigi pirmą šokį turi parodyti ar moka tikrai šok, kad pritrauktų visus kitus šokėjus. Visi prisijungit prie mūsų. Gražus rūtų darželis, Lietuvos krašto brandaus. Oi, gražios mūsų lietuvaitės, akį žydrumo dangaus. Oi, gražios mūsų lietuvaitės, akį žydrumo dangaus. Ramonė baltąją,
išsiskirsime abu. Per pievų, per gėjų, gerų dievų suvos. Užšyti mielą mums ir vis prašiau atėl. Per dievas perasas, pravodę baltąją, įvinsiu tau į kasas ir vis prašiau. Tau vienai, ir tau vienai, sienų ramų.
Mergaitės į vidurį ruką.